Jo, žaidėjai teisingai pažiūrėjo, kaip pasakyti, rimtai pasižiūrėjo. Galiu pasakyti apie bendrinus reguliarų sezoną, kad rimtai žiūrėjom kiekvienas rungtynės, todėl ir užbaigėm. Tai tokia aukšta nata ir kaip ten bebūtų, teoriniai šansai vis dar yra. Su to reguliarum sezono šiandien ką? Smagu, kad pailsinom 5 žaidėjus, ne vieną, ne du, 5. Smagu, kad jokių kažkokių nereikalingų traumelių negavom. Ir smagu, aišku, visą laikį play-offus įeit gerom nuotaikom. Apie pačios rungtynės galbūt, taip, žiūrint, Chaimė Čenikė šį vakarą mažiau atakavo krepšį gal negu įprasta. Kiek jo pasirodymas jums paliko įspūdį šį vakarą? Ne, nebuvo šiandien Chaimė pilnai pasiruošęs, gal 100%. Tai irgi mąstėm žaisti, nežaisti. Kiek galėjo, tiek padėjo, čia to nesureikšminom. Jo, bet jis gerai kovojo dėl kamolių, gerai gynyboje teisingus šaukimus darė, kur reikia reaguoti prie kiekvieno gynėjo tiek ankstyvam pikenrolė, tiek paprastose pikenrolose. Tai jis teisingus tuos darė, ne taip kaip 3 rungtynės atgal, tai nesakyčiau, kad čia kažkokios jo prastesnės rungtynės. O šiaip tai netgi su nepilna sudėtim, su jaunimu irgi turėjom tą šansą įmest 100 taškų, tai daug ką pasako. Ir kažkiek simboliška, aišku, 1000-osios rungtynės šiandien mačiau, LKL-as paskaičiavo, tai ką, klubui belieka palinkė dar tokių 1000 ir ne vieno. Elvaras Fridriksonas interviu po 2 kelinių sakė, kad nu, šiandien mažesnė rotacija, turim kompensuoti tuos žaidėjus, kurių nėra. Ir man bent jau asmeniškai pasirodė, kad šiandien Elvaras parodė tas lyderio savybės ir turbūt daugiausiai energijos prasme ir kompensavo tų kitų žaidėjų nebuvimą. Ar sutiktumėt? Tikrai taip. Ne, tai prieš rungtynės paprastai sakėm, kad mes turim gerbt rungtynės, mes turim šiandien išsitaškyti, išsigręžti ir mes turim ilsėtis po rungtynio, ne per rungtynės. Tai manau, žaidėjai tą žinutę gavo, priėmė ir ją atsinešė į aikštelę. Tai pagarba jiems ir šiaip tas reguliarus sezonas buvo daug rungtynių, kur atsilikinėjom 2 net taškų skirtumų, bet tos charakterio savybės mums leido sugrįžti ir laimėti rungtynės, nebuvo tų panikų nereikalingų. Nebuvo kažkur kaltinimo viens kito, mes likdavom kartu ir tikiuosi tas tęsis dar vieną mėnesį. Dar apie jaunus žaidėjus, aišku, Adas Šimonis pirmoje pradėjo rungtynės ir starto 5, beveik 30 minučių žaidė, kaip jo pasirodymą vertina? Labai gerai vertinu, duodam tų papildomų minučių, kad žaidėjams vis tiek prieš vasarą tos motivacijos būtų daugiau, praleisti teisingai vasarą, pasiruošti kitam sezonui, nestovėti vietoje. Kilt aukščiau, tiek Adas, tiek Modestas sužaidė geras rungtynės. Aišku, gal Adas, matot, prametė, bet jis labai gerus metimus išsimetė. Komandos draugai jį surado, žino, kad tai yra puikus metikas. Ir šiandien gal prametė, kitą kartą įmes. Čia, žinot, to metiko tokia dalia. O Modestas tai padėjo ir gynybą, ir polime. Ir jam gal sunkiau, nes nebuvo visą sezoną su mumis, tik tai prisidėjo keletą paskutinių savaičių, bet įsilėjo pakankamai gerai, visi žaidėjai jį mėgsta. Prieš sezonėse jis draugiškos rungtynėse nemažai padėjo, treniruotėse daug padėjo, tai tam prieš sezonę jį mėgdavo ir dabar sezono gale visiems jis labai patinka ir geras rubinės bičas. 14 jūsų pergalė per paskutinės 15 rungtynių. Kokios formos jūsų akimis pasitinkat atkrintamasis? Nenoriu čia kažkokiais mėtytis, nes žinot, visą sezoną tai buvo, kaip tik pajauti, kad kažkas gerai, tas tuo šlapiu skuduru gauni, tai nenoriu mėtytis kažkokiais čia pareiškimais, ar geroj, ar blogoj formoj, čia išsigydyt turim traumas, kiek įmanoma optimalesnės būt jos prieš ateinančias rungtynės ir kipti į tuos play-offus nuo pirmų minučių, nieko nelaukt, tų vadinamų -10, -15 nereik. Pamokų daug turėjom šį sezoną ir turim, manau, žaidėjai labai rimtai žiūri ir smagu, kad taip užbaigėm reguliarų sezoną rimtai. Jeigu Žalgiris nepralaimės paskutinių savo 2 rungtynių, tai ir liksit antroji turnyro lentelės vietoj, laukia 4-finalį Klaipėdos Neptūnas. Kiek taip parankus varžovas jums? Jo, dar kažkiek rungtynių liko, dar neaišku čia ar Neptūnas ar ne Neptūnas, paaiškės turbūt rytoj arba dar po 2 dienų. Rytoj nepaaiškės.
Jeigu Žalgiris laimi. Jeigu Žalgiris laimi, taip. O jeigu pralaimi? Tada nepaaiškės dar jau. Tai, žinot, mes Neptūnas, patyrusi komanda, žino, kaip žaist, gerai treniruojama ir tikrai labai pavojinga komanda, turinti skirtingų ginklų, turinti tų žaidėjų, kurie gali nulemti rungtynės, ant savęs pasimti. Komanda, kuri prie minus dvigubo skirtumo, prie minus 10, prie minus 15, jie nenustos žaisti. Ir labai rimtai jai reikia pasiruošti ir irgi naudodamasis progą turiu iškart kviesti mūsų vilniečius, mūsų sirgalius į tribūnas ir kipti tuos play-offus nuo pat pirmų rungtynių, nes norėtų pradėti play-offų pustuštį arenui. Iš tikrųjų džiaugiuosi iš komandą, parodėm tikrai neblogą kovą. Iki to momento, kai išsibaudavom su dideliais žaidėjais, tai paskui atsirado tos problemos iš tikrųjų. Bet šiaip kova esu patenkintas. Šiaip tikrai neatvažiavom, netrodė taip, kad atvažiavom čia paskutinių rungtynių šiaip. Tai tikrai esu patenkintas ir tais jaunais vyrais, kurie išėjo. Biškį to gavo, to experience'o, tai sakau, esu gan patenkintas. Po paskutinių rungtynių su Panevėžio komanda sakėt, kad kalbėdamas apie kaip motyvuot žaidėjus, sakėt, kad na, čia krepšinis, čia žaidimas, čia tiesiog reikia eiti žaisti ir mėgautis. Šiandien matėt tą iš savo auklėtinių? Buvo momentais, tikrai. Buvo momentais. Buvo tikrai, kad jauti kažkur tą tokį žaidimo jausmą, tai perdavimas, tai vėl metimukas koks nors, tai vėl ten buvom sumažinę tą atkarpą, nu vis tiek tas toks linksmas žaidimas tada prasideda. Tai tada jau, sakykim, rytas ten paėmė minutinę per traukėlį, tai mes vėl paskui griuvom į duobę, aišku, jau ten, kai gale griuvom į duobę, tai jau matėsi, kad jau žaidėjai jau greičiau nori, kad tas laikas pasibaigtų. Bet šiaip buvo tų momentų tikrai tokių neblogų. Kaip ir užsiminė, davėt minučių ir Juozui Virkučiui, ir Pauliui Kulikauskui, šiek tiek kokį įspūdį jie paliko Juozas savo atveju, daug pražangų greit prisirinko. Jo, nu, jiem žino tas, kiekvienas išėjimas į LKL, nu, jiem yra, kaip sakyti, pamokos. Kiekvieną kartą jie turi susitaikyti, nu, ta prasme, susigyventi su to jauduliu, nes tiek išeina žais, čia visa kita, čia arenos, čia žaidėjai, dar visi prieš akis yra tokie, kur matau tik per televizorių ir visa kita. Tai jie pirma, jeigu su to sustvarko kažkiek, tai jie išeina geriau, bet šiandien manau, kad biškį nesustvarkė, tai iš karto pametė galvą, Juozas ten iš karto baudų. Tai, nu ką, jiem kiekvienas tas išeimas, tai yra patirtis. Tai aš tikiuosi, jie šiandien pasiėmė tos patirties. Užbaigė šiandien BCF LKL reguliarų sezoną, užimta 11 vieta. Kaip vertinat visą tą nuveiktą darbą ir nuveiktą kelią šiemet? Jau čia per paskutinės tris rungtynės jau realiai visi to pačio klausė. Ką žinau, sakau, 11 vieta, nesu patenkintas iš tikrųjų, nes galėjom tikrai turėti dar 10 vietą. Ta, sakykim, kai nuo mano ateimo, aš manau, kad mes turėjom gerų momentų, tikrai gerų, gražių rungtynių, kai kur pritrūko sėkmės, kai kur pritrūko, sakykim, to biškį dar įdėto darbo. Ir, sakau, 11 vieta nesu patenkintas, žaidimų, taip sakykim, taktiškai tai esu patenkintas. Tai, sakykim, gal net sakyčiau taip, kad tas mūsų žaidimas neatspindi tos 11 vietos, bet kas prisimins, kaip tu žaidėjai, visi pasižiūrėsi tą lentelę ir pamatys, kad tu buvai 11. Tai, ką žinau, sakau, džiaugiuosi iš tikrųjų, prisijungęs prie Gargždų, džiaugiuosi, labai dėkoju tiem Gargždų, sakykim, savininkam, kad jie patikėjo manim, kad patikėjo tuo treneriu iš nacionalinės krepšinio lygos. Tai labai ačiū jiem ir aš manau, kad jų nenuvyliau tiek, kiek jie tikėjosi, ne tiek, kiek tikėjosi, bet, ta prasme, jie tikėjosi iš manęs, aš manau, jie gavo, ko tikėjosi iš manęs. Tai aš tikrai labai džiaugiuosi prisijungęs prie Gargždų. Tai va, toks, sakykim, ir manau, dabar laukia šioks toks poilsis ir paskui kipsim į darbus. Tai, kaip supratau, liekat prie komandos vairo? Nu, pagal faktą, tai aš turiu likt, bet sakau, čia yra dar, nu, paskui bus pokalbiai su valdžia ir visa kita, tai čia matysim viską, bet pagal faktą, tai tikrai turiu likt. Kiek iš esamų žaidėjų realu būtų išsaugot kitam sezonui? Noras tikrai yra turėti jau kažkokį tai brandolį iš šios komandos, nes
žinom, kad šita komanda jinai buvo sudaryta, sakykim, nuo nulio. Nu, buvo kai kurie žaidėjai, kurie žaidė pernai nacionalinėje krepšinio lygoje, nu, bet nacionalinė lyga lieka nacionalinė lyga. Tai, ir turint kažkokį tai brandulį jau dabar, tai galima kažkiek aplipdžius, nu, tikrai galima, sakykim, geresnį rezultatą išspaus kitie metai. Bet turi likti kažkas tai. Negali būti taip, kad visi nauji krepšininkai ateina. Tai turi likti kažkas tai. Kas liks, nežinau dar. Pabaigai gal treneriai prasidės kitą savaitę ir bet CFL kal atkrintamosius, kokios būtų jūsų prognozės? Bus įdomu, tikrai. Tikrai bus įdomu, iš tikrųjų, kai aš prisijungiau prie LKL, tai dar iš arčiau viską pradėjau stebėti, nes seniau vis tiek pasiekdavau, bet nebūdavau taip arti. Ir dabar, kai esu arti, tai tikrai bus labai įdomu. Tas tie ketvirtfinaliai tikrai bus įdomu. Kiek žinau, jie vyks iki dviejų pergalių, tai tuo labiau bus įdomu. Tai aš manau, bus gal ir biškis staigmenėlių ir bus tokių įtemptų rungtynių. O kuo daugiau įtemptų rungtynių, tuo žiūrovom ir visiems kitiem yra maloniau.